Daugiau nei prieš 2 savaites JAV buvo pristatyta nauja nacionalinio saugumo strategija. Tai yra svarbiausias strateginis dokumentas, kuriame dėstomi šalies nacionalinio saugumo ir gynybos politikos prioritetai, pagrindinės grėsmės, jų hierarchija ir atsakas į jas. Paprastai prezidento administracija viešina vieną tokio pobūdžio dokumentą per kadenciją. Ankstesnė nacionalinio saugumo ir gynybos strategija buvo paskelbta Donaldo Trumpo administracijos 17 metų pabaigoje. Josepho Bideno administracija 21-aisiais buvo paskelbusi tik nacionalinio saugumo ir gynybos politikos apmatus. Pilnavertės strategijos rengimas užsitęsė dėl prasidėjusio atviro Rusijos karo prieš Ukrainą, kuris privertė dramatiškai peržiūrėti šį dokumentą. Praėjusią savaitę Bideno administracija paviešino dar 3 itin svarbius nacionalinio saugumo ir gynybos dokumentus – nacionalinė gynybos strategija arba angliškai National Defense Strategy, brandulinės pozicijos apžvalga angliškai Nuclear Posture Review ir priešraketinės gynybos apžvalga angliškai Missile Defense Review.